kad mokytojai pasiektų mokinių širdis ir kad, kadangi vis tiek mokytojo darbas yra svarbiausias pasaulyje, tad linkiu, kad tas darbas būtų malonus ir mokytojam, ir mokiniam. Su mokytojų diena! Linkiu mūsų mylimiem mokytojam lengvų darbo dienų ir gerų santykių su mokiniais. Mylėkite ir būkite mylimi. Linkim jums pozityvo ir vilties. Ir nesukite savo galvos dėl aplinkų supančio negatyvo. Ačiū mokytojai už jūsų darbą ir kantrybės. Mokėkite džiaugtis. Pajoti. Mokėkite džiaugtis. Būti energingiem ir pozityviem. Gyvenkite dėl savęs. Būkite sportiški ir mylėkite sportą. Nepamirškite vaikystės. Trakinkite mūsų širdis. Tėvynė jūsų nepamirš. Siekite savo tikslo. Nepamirškite ilsėtis. Tegul nepritrūksta jums sveikatos, kantrybės, šilumos ir atsidavimo. Tegul jūsų žodį ir darbą lydi mūsų mokinių dėkingumas ir pagarba. Tai nuo jūsų čia taip šviesa, nuo žodžio šitai pasakyta, nuo pagalvojimo balsu, turbūt ne dėl savęs esu, esu dėl kieno nors kito. Su mokytojų diena!